Sveiki, Puryti LT, šiandieną noriu jums paprodyti, mums atsiuntė Acer'is va štai tokį didelį daiktą. Tai yra notebookas, kuris yra atitikmuo buvusios kategorijos kažkada, kuri vadindavosi desktop replacement. Vienoks skirtumas yra tas, kad jisai yra pakankamai nestoras. Vat, matot, rankoje laikau jau storiausią vietą, jisai yra normal, tokio visiškai suvokiamo storio. Nėra sunkus, turi daug premium notebooko kategorijai būdingų savybių. Tai yra čia toks gražus nikelis, yra toks soft touch paviršius, rupus, labai malonus rankoj. Ir jisai yra, kaip ir būdinga desktop replacement kategorijos notebookams, turi, nu, yra pakankamai didelis ir galingas. Nu, pradėkime nuo mechaninių dalykų. Tai tai, kad greta gerų medžiagų mes turime šį čia 3 USB jungtis, video jungti, štai atsiverčia toksai, tokie jungtelė vieliniam interneto plokštai, ausinės, mikrofonas ir čia yra kortelių skaitytuvo lizdas. Na, principe, be užrakinimo, tas kas yra būdinga daugeliu notebookų, kad galima būtų prirakinti prie stalo, daugiau nieko kaip ir net nėra. Na, atsiverčiame ir matome, kad jisai turi praplėtimą klaviatūros, va štai šitoje vietoje, tai yra numeric padas vadinamas, tai yra žmonės, kurie dirba daugiau su skaičiais, gali buhalteriai, verslo žmonės, kuriems vadybininkai, kuriems daugiau reikia dirbti specifikacijomis, kur yra skaičiai reikalingi, tai galima pavertus skaitinę klaviatūrą tradicinę lietuviškomis raidėmis, turėti pilnaverčiai veikianti klaviatūrą skaitmeninę dalį ir navigacijai taip pat irgi patogi. Tai šitas notebookas pasižymi tuo, pradėkime nuo to, kad jisai turi visgi labai daug premium notebooko kategorijai būdingų bruožų. Na, turi videokamerą, bet labai svarbus momentas yra jo ekranas. Ekranas yra 4K, skiriamoji geba, pasakysiu ją skaičiukais, 3840 ant 2160. Tai yra tai, ta skiriamoji geba, kuri yra būdinga 4K televizoriams. Reiškia, pagal ekrano proporcijas, jo dydį 17,3 colio ir skiriamąją gebą, jisai labai gerai tinka multimedijai. Be to, premium klasė išduoda ne tik tais geros medžiagos, jo galingumas, bet ir tai, kad ekranas yra matinis, nebliuskus. Jeigu yra biuras šviesus, šviesesnė siena kaip už manęs, tai atspindžio šviesos biuro arba namų nesimatys ekrane taip ryškiai, kaip būna blizgus glosi ekrano variantas. Na ką, čia yra GeForce GTX plokštė viduje su video akceleracija, tam kad aptarnaus tokį puikų ekraną. Ir be abejo galima pasirinkti procesorius pačius įvairiausius, jau renkantis jį. Garsas čia irgi yra pritaikytas tam, kad galima būtų patogiai žiūrėti filmus. Tai yra 4 garsiakalbiai, jis turi Dolby Surround savyje. Taip tariant, jis pakankamai gerai pritaikytas multimedijos žiūrėjimui. Galima jį naudoti netgi filmų montažui, video montažui ir tai yra patogu. Be abejo, jisai nėra pigus. Jisai Amerikoje kainuoja $1300. Europoje aš manau, kad tai turėtų būti apie link 1500 eurų. Dabar, kadangi mes jau kalbame šitą reportažą, darome praėjus vienai dienai po to, kai anonsuotas yra Windows 10 versijos pristatymas rinkai, tai mes šito notebookų norėsim pademonstruoti migraciją ir pagrindinės 10 Windows savybės. Šiuo metu čia yra Windows 8.1, jie yra dabar paruošti ir laukia tol, kol apie 3 GB upgrade'as ateis per internetą iš Microsoft'o. Va, su pele parodysiu,
Va štai šitoje vietoje yra ikona, kuri reiškia, kad kai aš buvau nuėjęs į Windows upgrade, padariau visus upgrade'us ir kadangi dabar jau visi laukia 10 Windows'ų, tai atsirado štai, va, štai šitą ikoną, man padarius visus upgrade'us. Dabar ant šitos ikonos užėjus ir paspaudus dešinį klavišą, iš pradžių reikėjo įvesti savo elektroninį paštą ir pasakyti, kad aš noriu upgrade'o, tarp kitko šitą procedūrą reikia padaryti kiekvienam kompiuteriui, kurį jūs naudojate. Dabar aš paspaudžiau, noriu pažiūrėti, koks yra mano statusas, rašo, kad aš jau užsiprenumeravau, nes įvedžiau savo elektroninį paštą, pasakiau, kad aš noriu 10 Windows'ų. Tai dabar aš pastatytas esu į eilę ir šita darbo vieta laukia, kol jam bus atsiusta 3 GB siunta. Jisai naudosis šiek tiek ir OneDrive'o servisais, ten padės tam tikrus settingų backupus, atsarginės kopijas ir vyks procesas, mes jį pademonstruosime. Šiuo metu aš esu eilėje, nes kad neužsikimštų serveriai, yra bangomis, kaip pats Microsoft'as sako, yra aptarnavimas šitas procesas. Tai yra tie, kas užsiregistravo anksčiau, jau jį gavo, šitas kompiuteris užregistruotas išvakarėse. Tai yra 10 Windows upgrade'ui, taip kad jisai turėtų truputėlį lukterti. Kai mes sulauksim to upgrade'o, pademonstruosime, kaip vyksta migracija į 10 Windows'us ir paskui pažiūrėsime, kokios savybės ir skirtumai atsirado, padarysim keletą reportažų apie 10 Windows'us ir migraciją juos. Iki kitų pasimatymų, pavytelte.